Lapkričio 2. Tai viešpats tedaro, kas gera jo akyse. 1 Samuelio knyga 3 skyrius 18 eilutė. Mes nežinome, kas geriau tinka mūsų aukščiausiai geroviai. Kartais tie daiktai ir dalykai, kurių prašome ir kurių trokštame, galvodami, kad jie yra geri, tikrumoje gali būti mums nenaudingi. Palaiminti, kurie tikėjimu gali prasiskverbti pro kiekvieno išbandymo tamsą, sunkumus, supratimo trūkumą ir tvirtinti, kad viešpats pažįsta tuos, kurie yra jo, ir kad jis pakreipia ir tvarko taip, jog visi daiktai išvien kartu veikia jų pačių geroviai. Turime kantriai laukti viešpaties ir ištvermingai priimti kiekvieną jo apvaizdos siųstą išbandymą, visai neabejodami išmintimi, meile ir galia to, kuriam tarnaujame. Visuose savo reikaluose krikščionis turi pripažinti viešpaties apvaizdą, ar tai būtų pageidaujami ar nepageidaujami atsitikimai, apdovanojimai ar bausmės. Kiekvienu atveju nuoširdžiai turime priimti viešpaties valią. Nors tai bus sunku, esant nepageidaujamiems išbandymams, ypač kai tai būna bausmės, tačiau tada tuo labiau reikalingas paklusnumas, kadangi paklusnumo trūkumas atveda iki visiško savivalės, kuri nuveda mus iki visiško pralaimėjimo ir didelės nelaimės. Todėl mums yra geriau, taip kaip ir Samueliui, kuris simbolizuoja mažąjį būrelį, kuriam užteko vien pažvelgimo į jį, negu kaip Heliui, kuris simbolizuoja didžiąją minią, kuriam buvo reikalinga bausmė už didelę savivalės dalį. Klausimai, kokius šią savaitę turėjau išbandymus susijusius su šiuo tekstu? Kaip juos priėmiau? Kas man padėjo juos priimti ir kas trukdė? Kokios buvo pasekmės? Tai viešpats tedaro, kas gera jo akyse. 1 Samuelio knyga 3 skyrius 18 eilutė.